Šiandien mūsų kelionė veda į įspūdingą Siguldos Livonijos pilį, vieną iš svarbiausių viduramžių palikimo liudytojų visame Gaujos slėnyje. Mūsų šiandieninė viešnagė Siguldos pilyje išties puikia proga prisiliesti prie praeities ir geriau suprasti šio regiono kultūrinę bei istorinę raidą. Verta pasiruošti atradimams. Taip, šiandien yra lapkričio 9 diena, sekmadienis mes lankomės Siguldoje ir taip pat apžiūrime Livonijos laikų pilį. Pilis pastatyta 1226 metais ir per visą istoriją patyrė iš tikrųjų daug įvairių sukrėtimų ir dabartiniu metu yra iš esmės tik tai griuvėsiai. Tačiau yra įdomių vietų, įdomių buvusios pilies dalių, mes jas apžiūrėsime. Ir netoliese būtent ordinas pasistatė ne vieną, o keletą pilių ant Gaujos upės kalvų, praktiškai prie Gaujos upės kranto. Kitoje Gaujos pusės upėje yra Turaidos pilis, kurią mes jau esame aplankę, o kitoje upės pusėje yra Siguldos pilis. Taip pat dar netoliese yra Krymuldos pilis, buvusi Krymuldos pilis. Reiškia, Livonijos ordinas statė iš tiesų daug pilių, ne visos jos išlikę, bet kuriuo atveju yra itin įdomios. Vėliau po Žalgirio mūšio, kada Livonijos ordinas iš esmės neteko savo buvusias galės, šita pilis vienaip per kitaip nunyko, bet 2 kartus buvo ją apiplėšę rusai. Rusai kaip visada viską plėšė, tai čia nieko naujo. Ir žinoma, iš tikrųjų įdomus, puikus architektūrinių požiūrį, archeologinių požiūrį, istorinio objektas. Kągi, einame į pilį ir pradedame pažintį su šiuo svarbiu istoriniu objektu. Reikia pasakyti, kad kalavijuočių ordinas Siguldos pilį pradėjo statyti 1207 metais. Iš pradžių tai buvo Castellum tipo tvirtovė, tačiau po kalavijuočių sutriuškinimo 1236 metais Livonijos ordinas ją perstatė. Per Šiaurės karą pilis buvo sugriauta ir vėliau nebeatstatyta. Iki mūsų dienų išliko pietvakarinis konvento pastato korpusas su gotikiniu langų angomis ir pagrindinių vartų bokštu. Einame link šiaurinio bokšto. Būtent šiaurinis bokštas buvo vienas iš kertinių gynybinių elementų. Bokšto aukštis ir išskirtiniai architektūriniai bruožai tiksliai atskleidžia viduramžių gynybos praktikas. Reikia pasakyti, kad pilies bokštai buvo svarbus stebėjimui ir signalizacijai, o jų viršūnėje dažnai buvo įrengtos patrankų vietos ar tiesiog budėjimo patalpos. Šiaurinis bokštas išties yra vienas iš įspūdingiausių ir labiausiai atpažįstamų Siguldos pilies komplekso elementų. Jis iškilęs virš Gaujos upės slėnio. Šį kraštovaizdį paversdamas į tikrą viduramžių nuotaikų scenarijų. Bokštas tarnavo kaip svarbiausia apsaugos ir stebėjimo vieta, leidusi pilies gynėjams matyti priešus iš toli bei, žinoma, koordinuoti gynybinius veiksmus.
Bokšto aukštis ir įtraukti gotikiniai bruožai išryškina pilies strateginę reikšmę ankstyvaisiais Livonijos ordino laikais. Architektūriškai šiaurinis bokštas pasižymi kur kas storesnėmis sienomis ir siauromis langų angomis, kurios tiksliai atspindi viduramžių gynybinės architektūros standartus. Virš bokšto atsiveria nuostabi panorama į Siguldos miestelį ir Gaujos upės slėnį. Išties tikrai puikiai galimybė įsivaizduoti ankstesnius karo laikus bei, žinoma, kasdienį gyventojų gyvenimą prieš šimtmečius. Kaip jau minėjome, dėl savo svarbos kaip turistų traukos objektas, senosios pilies sienos 20-ajame amžiuje buvo keletą kartų sutvirtintos. Pilis lankytojams vėl buvo atverta 2012 metais. Ir dabar kviečia visus išties nusikelti laiku atgal ir pasimėgauti aplinką, kuri liudija daugybę istorinių įvykių. Kaip jau matėme, galime užlipti į šiaurinį bokštą, taip pat pagrindinių vartų bokštą ir pasimėgauti viduramžių aurą. Siguldos viduramžių pilis buvo pastatyta Livonijos kalavijuočių brolijos, kuri vėliau buvo įtraukta į Teutonų ordiną. Todėl pilis galiausiai tapo Livonijos ordino nuosavybė. Livonijos kalavijuočių brolija, oficialiai žinoma kaip Livonijos Kristaus milicija, buvo karinis ordinas sudarytas iš vokiečių karių vienuolių. Vėliau jie tapo geriau žinomi kaip Livonijos kalavijuočiai, dėl simbolio ant jų baltų apsiaustų, raudono kalavijo ir kryžiaus. Maždaug 1207 metais įvykus žemių pasidalijimui tarp kalavijuočių ir vyskupo Alberto, ordinas gavo teritoriją besidriekusią palei kairįjį Gaujos upės krantą. Vykstant konkurencija dėl hegemonijos tarp vyskupo ir Livonijos ordino, pilies vieta neabejotinai tapo strateginiu veiksniu. Istoriniai šaltiniai taip pat sako, kad 1224 metais pilyje apsistojo popiežiaus legatas Vilgelimas Modernietis, kuris įkūrė bažnyčią ir parapiją. E, 1237 metais kalavijuočių žemės atiteko kryžiuočių ordinui, kuris iki 1290 metų toliau užkariavo naujas teritorijas Latvijoje. Nuo 1432 metų Siguldos pilyje buvo įsikūręs Livonijos ordino žemės maršalas, antrasis pagal rangą ordino pareigūnas po Livonijos magistro, gyvenęs būtent Cėsių viduramžių pilyje. O Livonijos karo pradžioje pilis buvo ženkliai apgadinta, o 1562 metais ji tapo Livonijos kunigaikštystės dalimi. Kaip tik esame pagrindinėme vadinamajame pilies vartų bokšte.
Bokštas yra vienas iš svarbiausių Siguldos pilies komplekso elementų, išlikęs tuo pavydalu, kuris primena svarbų viduramžių gynybinį architektūrinį sprendimą. Pagrindinė funkcija, žinoma, gynyba, stebėjimas ir apsauga įėjimo į pilį. Bokštas buvo dalis viso gynybinio tinklo, kurio tikslas kontroliuoti prieigas ir matyti priešą iš toli. Taip pat įdomios architektūrinės ypatybės, tai išties tvirtas bokštas, pastatytas iš akmenų, siauresnės langų angos, mažesnis viršutinis aukštas, kuris padėjo išlaikyti būtent pirminę gynybinę funkciją. Na, šios visos savybės atspindi viduramžių pilies bokštų standartus ir taip pat atspindėjo laikotarpio saugumo poreikius. Užeiname į įdomią bokšte esančią patalpą. Čia, kaip matome, stovi didžiulis krėslas. Galima įsivaizduoti ordino magistrą sėdintį šiame didžiuliame krėsle. Taip pat, žinoma, yra kai kurie ordino simboliai. Na, kaip matome, Siguldos viduramžių pilis stovi Gaujos slėnio pakraštyje ant iškyšos, kurią sudaro net 3 status šlaitai. Pietinėje pilies pusėje buvo įrengtas gilus griovys, skirtas apsaugoti pilies pastatus ir atskirti juos nuo likusios teritorijos. Pilis stovi aukštumoje ir yra natūraliai apsaugota nuo užpuolikų aukštais stačiais šlaitais. Na, o prie pilies pietryčių pusės buvo įrengti specialūs tvenkiniai. Kaip jau minėjome, Siguldos pilis iš pradžių buvo pastatyta kaip kastelum arba romėniško tipo sargybos bokštas, vėliau buvo, žinoma, modifikuota. Ji susidėjo iš kelių tarpusavėje sujungtų statinių, tarp kurių buvo, žinoma, centrinis pastatas arba vadinamasis kastelum, vidinė pilies priekinė dalis ir išorinė arba pietinė pilies dalis. Taigi, iš esmės ir apžiūrėjome šią pilį, būtent pilies griuvėsiai ir išlikusios pilies dalis leidžia susipažinti su Livonijos ordino istorija. Tai tikrai viena autentiškiausių galimybių pajusti tikrąją viduramžių dvasią. Baigdami savo kelionę po Siguldos Livonijos pilį, paliekame vietą, kur istorija susilieja su įspūdingu gamtos grožiu. Čia kiekvienas žingsnis primena apie viduramžių riterius, senąsias kovas ir šimtmečius išsilaikiusią kultūros dvasią. Iki kitų puikių kelionių.